Mes gyvenam narcisistinėme amžiuje. Daug iššūkių, likimo, puikybės, dramatizavimo. Pagrindinė viena iš minčių – galvojimas apie pinigus, apie savo savivertę. Sveiki, su jumis sveikinasi laida Antra versija ir aš Edvinas. Šiandieną svečiuose esam pas psichoterapeutę Almą. Labą dieną. Alma, kiek jau metų užsiimat ir gvildenat šitą psichologijos temą? Turiu patirties jau daugiau nei 15 metų ir psichoterapeutė tapau visai neseniai prieš 5 metus. Kuo skiriasi psichologas nuo psichoterapeuto? Jeigu tai paprastai sakant, tai truputėlį daugiau pasimokęs psichologas yra psichoterapeutas. Nors iš tikrųjų tai psichoterapija tai yra tam tikras gydymo metodas, būdas ir kiekvienas psichoterapeutas turi savo tą mokymo ir psichoterapijos mokyklą, kurią atstovauja. Aš esu kognityvinės psichoterapijos atstovė. Na ir mes savo rėmuose gilinamės į žmogų, konkrečiai kognityvinė psichoterapija gilinasi į žmogaus mintis, elgesį, kaip, tarkim, mintis sukelia emociją, emocija kokį jungia elgesį ir kokios dar fizinės reakcijos veikia, taip kad taip, žiūrim su žmogumi, kaip jam pamatyti savyje šį procesą. Su kokiais žmonėmis tenka susidurti? Įvairų žmonės, suaugusiai, poros, vaikai, paaugliai. Taip kad tenka dirbti su plačia auditorija. Kas kamuoja jaunimą šiuo metu? Išskirčiau tokį pagrindinį dalyką, su kuo dažniausiai pastaruoju metu teko susidurti ir tenka susidurti, tai paauglių jaunų žmonių savęs žalojimas. Kas priveda jauną žmogų prie savęs žalojimo? Sunku surasti kažkokią konkrečią vieną priežastį, bet galėčiau paminėti tokias aktualias problemas. Tarkim, nesutarimai šeimoje tarp tėvų, nesutarimai mokykloje, patyčios, priklausomybės šeimoje, netinkamas tėvų auklėjimo metodas, galbūt pernelyg griežtas, na, kitą kartą ir nepriežiūra vaiko, nesidomėjimas vaiko gyvenimu, toksai atstumimas tarsi vaiko. Reiškia problema galbūt net ne pačiam jaunam žmoguje, o aplinkoje, kurioje jis auga. Ar čia reikėtų galbūt tada nuo kitos pusės pradėti? Gal, ta prasme, kol jauni tėvai, gal jiems reikia konsultacijų, kad neatsitiktų paskui jaunam žmogui, kad jis neprieitų iki tokių dalykų? Visada gerai, kai jeigu tėvai gauna tas konsultacijas, ar ne, ir jie žinotų, kaip elgtis, na, bet iš tikrųjų gyvenimas daro savo. Apskritai, aš manau, kad mes gyvenam narcisistinėme amžiuje, kuriame yra daug iššūkių, likimo, puikybės, dramatizavimo, sureikšminimo, mažai laiko viskam lieka ir neišvengiamai mažai laiko lieka ir vaikam. Tikrai nenorėčiau kaltinti tėvų, nes mes visi tėvai negebam būti tobulais tėvais, gal kai kurie ir siekia, bet tobulų tėvų nėra ir mūsų tėvai, kurie mūsų augino, irgi nėra tobuli tėvai. Na ir iš tikrųjų, kaip jūs sakot, kad aplinka tai yra labai reikšmingas veiksnys vaiko, paauglio psichologiniai gerovei. Ar tai gali būti, kad tai įtakoja internetas, influencerių įtaka, kaip kad parodomas visas tas virtualioje erdvėje labai puikus gyvenimas. Žmogus galvoja, kad vat, kaip jie gerai gyvena, kaip pas mane čia viskas ne taip, kaip turėtų būti. Tai neabejotinai įtakoja, bet jaunas žmogus, jisai negali atrinkti tiesos ir to parodomojo, to pasaulio vaizdo. Taip manyčiau, kad iš tikrųjų įtakos yra nemažai. Skaitęs, domėjęsis apie psichologiją žmogaus, apie žmogaus minčių galę. Mintis yra kaip sėkla, kuri pasėjama ir toliau išaukia kažkokius tolimesnius veiksmus, pasiekimus ir atvirkščiai kažkokius nusivažiavimus žemyn. Bet iš tavo, Alma, lūpų, kaip tai įtakoja tolimesnę žmogaus eigą?
Mintis labai stipriai įtakoja žmogaus savijautą. Aš tiesiog galvoju, kad pirmiau atsiranda mintis, paskui įjungia emociją, ta emocija įjungia elgesį ir dar šalia to yra ir fizinė, nes kažkokios tai reakcijos ir visa tai sudaro tam tikrą visumą. Mintis mūsų nuotaiką veikia. Ir šiais laikais, vat, būtent mes kiekvienas rankose turim telefoną. Facebookas, kaip pavyzdys, tiesiog tu pamatai netyčia kažkokią reklamą, pats net realiai nesupranti, kaip už keletos dienų nusipirki galbūt tą daiktą, jeigu jis yra mažesnis kažkoks, nekalbu apie didelius daiktus. Na, jeigu to daikto labai reikia, tai jis ir bus įsigytas, ar ne, bet jeigu žmogus pastebi, kad jį stipriai veikia reklama ir jisai pinigus išleidžia nelabai reikalingam daiktui, tai iš tikrųjų reikėtų pagalvoti, ką man duoda tas įsigijimas, kokią emociją aš nusiperku su tuo daikto atsiradimu, ar ne? Tai galbūt reikėtų į tai savyje tai pastebėti. Tai jeigu, tarkim, man išmetė Facebookas sūrelį su braškėm ir aš jį nusipirkau po 3 dienų, tai net nereikėtų akcentuoti, nu, tai skaniai suvalgiau, ką žinau. Jeigu tai nėra problema, tai gerai, jeigu tai nėra problema. Bet aš norėčiau grįžti truputėlį apskritai prie minčių. Kuomet tu klausi apie mintis, tai aš galėčiau taip sugrupuoti, mes galvom, turim labai daug minčių, įvairių minčių mūsų galvoje yra ir galima išskirti tokias 4 pagrindinės minčių grupės. Tai viena minčių grupė būtų, mes galvojam apie finansus, pinigus, vienaip arba kitaip. Ta prasme, čia neatsiejama dalis gyvenimo. Čia neatsiejama jo, ta dalis. Nors atrodo ir negalvoju. Ir kartais, kai mes su klientais kalbam, kokios jūsų tos mintis, ir iš pradžių sako, ne, aš negalvoju, bet po kurio laiko galvojimas apie pinigus ir tai yra pagrindinė viena iš minčių. Kita grupė minčių gali būti savivertės. Mintis apie savo savivertę. Koks aš, ką kiti apie mane galvoja. Kitų nuomonė. Kitų nuomonė. Kiek yra mums svarbi ta kitų nuomonė. Ir kitą kartą, jeigu aš labai jaudinuosi, nerimauju dėl kitų nuomonės, kiek aš daug prarandu, realiai gyvenu nerime. Kiek energijos jis išvaisto šitam dalykui. Nebejotinai. Tai va tas savivertės, tos temos. Dar kita minčių grupė yra mintis apie santykius. Myli mane, nemyli, aš galiu kuo pasitikėti, negaliu kuo pasitikėti. Ką aš kam jaučiu? Tai gerai, tai ką žmogui reikėtų, kad negalvoti, ar jį myli, ar nemyli, kaip čia su šito? Jeigu jis nuo to vargsta, tai dažnai mes gilinamės į tai, kokie yra žmogaus įsitikinimai apie jį patį. Ko jisai bijo, ką apie jį gali pagalvoti. Kodėl jam tai yra aktualu, kodėl jisai galvoja, kad apie jį gali tai pagalvoti. Ir kas blogiausio įvyksta, jeigu apie jį kažkas kažką pagalvoja. Ir žinot, šitoje vietoje aš savo klientam dažnai sakau, na, įsivaizduokite, atsidarykim komentarus po kokiais nors žinomų politikų straipsniais ar nufilmuotais video. Ir mes ten pamatysim, kiek daug yra, jie kritikos gauna, kiek ten purvo kitą kartą pilama ir kaip įžeidžiai ir negražiai. Na, ir kitą dieną jūs matot jį per žinias, per televiziją, per televizorių, jisai savo šypsosi, laimingas stovi, eina į darbą ir gyvenimas nesibaigia. O kaip jūs jaustumėtės jo vietoj? Na, greičiausiai žmogus sako, į darbą nenueičiau, nes jeigu taip apie mane kalbėtų, baisi kaip apie tą žmogų ir tada kitą kartą tai būna tokia atsvara, jogi galima gyventi, gyvenimas nesibaigia su tuo, o čia pilna komentarų yra ir neigiamų tų komentarų. Būna tokių dalykų kaip nevalyvos mintys, galbūt kažką ne taip prieš tai kažkam pasakiau ar ne taip pasielgiau kažkaip tai. Ir tu gyveni su tu ir vis ateina tas mintis. Kaip apdoro tokią mintį? Tarsi, aš kaip supratau, dabar yra tarsi savęs toks kaltinimas, toks kritikas savęs, ar ne? Gali būt net tai kažkadaise mokykloje, galbūt kažką tai netaip pasilgiau. Ir dušė maudais ir mintis parėjo, kodėl aš ten va tada taip padariau? Todėl, kad tuo metu nebuvo kito pajėgumo padaryti kitaip. Tuo metu buvo toks protas, buvo tuo metu toks suvokimas ir toks supratimas.
jeigu būtų buvę galimybės arba pajėgumas daryti kitai, būtumai padaręs kitai. Mhm. Reiškia, tuo metu tai buvo, tiek buvo galios vidinės tai pasielgti ir nebuvo kito varianto. Mhm. Šis variantas buvo toks pagrindinis, sakyčiau, toks, kad tai buvo pasielgta. Ir tada, bet irgi tada klausimus apdoroti, kaip apdoroti, tiesiog taip ir tau savi nuramint, kad taip įvyko, kaip turėjo įvykti. Taip įvyko, kaip turėjo įvyko, kaip aš tuo metu suvokiau ir kaip supratau, kad tai yra teisinga, taip ir pasielgiau. Kad nebūtina man savęs plakti, gali būti, kad aš dabar iš to galiu padaryti kažkokias išvadas. Gal net nesakyčiau išvadas, bet aš esu toks, koks esu ir buvau toks, koks galėjau būti. Kitą kartą būsiu geresnis. Labai linkėčiau visiems norėti šito ir pati sau linkiu būti geresniai. Didžioji dauguma žmonių galvoja apie save. Nuolatos galvoja apie save. Nors taip tiesiogiai niekas negalvoja apie save, bet realiai galvoja. Tada klientams sakau, tai jeigu visi galvoja apie save, tai kodėl galvojat, kad kažkas apie jūs galvoja tiek daug? Kodėl galvojat, kad tiek daug? Ar nemanot, kad čia yra savęs sureikšminimo truputėlį, kad truputėlį ir puikybės jumyse yra, kad tiesiog daug tam skiriate galvojimui, bijot ko, kad pamatys jūsų pažeidžiamumą ar, ir kas bus iš to blogo, kas nutiks blogiausia. O kiek apie jūs galvoja gerai, kodėl tų dalykų tais dalykais nesiremėte? Kokie faktai, kad taip yra tiksliai, ką apie jūs galvoja? Bet tai čia tas visuomeniai toksai dalykas yra pačiam irgi, kadangi tenka, dirbo žiniasklaidą, tai visuomenės požiūris, kai kažkas tai padaroma gero, tai jie tiesiog, gražu, gerai. O kažkas tai blogo nutinka, ten kažkas kažką jau, ir žiaurių būna nutikimų visokių. Žmonės jau tokie, jiem įdomu, įdalinas. Tai kas yra visuomeniai, kodėl taip yra, kodėl jie atrodo lyg nevertina gero, bet blogesnė pusė pusėlėje labiau, kodėl čia? Visada į grėsmę sureaguoja mūsų tokia prigimtis, ten kur grėsminga, ten kur kažkas gal tokio negatyvaus, patraukiančio visada yra. Apskritai negatyvus dalykai ir žiniasklaidoje pateikiami kažkaip taip, labiau pastebimai, sakyčiau, užkabina tie dalykai. Aš manau, kad tai tiesiog žmonės labiau sureaguoja ir algoritmai dar labiau suveikia ir dar plačiau žmonės pamato. Ir... Taip, vėlgi ir patys žmonės, kurie linkia yra į negatyvų matymą, į negatyves mintis, jie atrinkinėja tą informaciją. Ir tarkim, jeigu kalbant apie klientus, tai yra taip, kad yra žmonių, kurie mato tik blogai viskas, yra blogai, yra labai blogai, va tas atsitiko. Ir jeigu aš, tarkim, patariu, o dabar paskaitykim tik gerus dalykus, ką jūs paskaitėte per šią savaitę, kokius dalykus, kurie tikrai gražus, pozityvus, tokie šviesūs dalykai. Ir, yra toks pastebėjimas, kad, žmogus vis tiek bando į tuos neigiamus dalykus nukreipti dėmesį, jeigu pats turi tos įsitikinimus neigiamus. Baimės, nerimo daug turi. Tai čia jau taip, kaip pasakyti žmogui, jau ant tiek įaugę į kraują, realiai. Toks įprotis pasidaręs reaguoti į tamsesnius dalykus negu į šviesius. Aš manyčiau, čia yra įsitikinimų pasekmė ir vidinių problemų pasekmė. Nes pasaulis yra visoks, jis nėra vien tik tai neigiamas arba vien tik tai labai teigiamas, jis yra visoks. Ir mes turim pamatyti visumą to pasaulio. Negalim eiti ir skanduoti, kad vien tik tai viskas yra gražu ir rožėmis klota. Toli gražu ne, yra visokių dalykų ir visokių dalykų mums nutinka. Ir esmė tai, kaip mes į tai reaguojam. Taip. Vėlgi mes reaguojam į tai dėl to, ką mes esam sugėrę viduje, ką mes galvojam apie save, apie kitus. Mes vėlgi atsinešam viską iš savo šeimos. Jeigu mes pasitikintys esam, tai mes reaguosim pasitikinčiai į pasaulį. Mes tikėsim,
kad net ir bloguose dalykuose yra šis tas gero. Bet jeigu mes turim labai nepasitikėjimo savimi, tai mes atrinksim tuos dalykus, kurie dar labiau didins mūsų nepasitikėjimą savimi. Tarkim, vaikas susiduria su kažkokiamis problemomis ir galbūt tėvai to nepastebi. Kaip tėvam galima būtų labiau pastebėti vaiko problemas? Pirmiausiai, tai kiek jisai uždaras tapo. Atsižvelgti į mokymosi pasiekimus, galbūt tas pažymiai prastėt pradėjo, išreiškė nenorą lankyti mokyklą, atsisako valgyti, tarkim, nori valgyti atskirai nuo šeimos, nenori bendrauti, nenori dalintis savo gyvenimu, toks izoliuojasi, tarkim, nuo savo tėvų. Galbūt ir maištauja? Be abejonės, maištavimas, nepaklusnumas, prieštaravimai, lygiai taip pačiai gali būti. Ir realiai, kad vaikai maištauja, tai ten gana dažnas ir nežinau, ar galima sakyti, natūralus dalykas, kad taip. Taip, žinoma, vaikai bando plėsti savo ribas, išbando savo tėvus, jie maištavimu išsako savo nuomonę, savo poziciją, gina save. Ir iš tikrųjų, tai maištavimas yra tas signalas, kad vaikui kažkas yra negerai. Nors paauglystės metu, man atrodo, maištavimas tai yra normalus dalykas, nes auga žmogus, keičiasi jo pasaulio suvokimas, supratimas, jisai išsiskiria požiūris tarp tėvų ir vaikų. Išsiskiria požiūrį ir nuomonės. Tai šito vieto nepradėsi, kad o, mano vaikas maištauja, nu viskas, varom pas psichoterapeutą. Nu, tais atvejais gal tikrai nereikėtų, bet jeigu tas maištavimas, na, iš tikrųjų jau labai kenkia ir tarpusavio santykiams su tėvais ir atsispindi santykiuose su kitais bendramžiais ir atsiranda mokyklinių problemų ar ten mokytojai nusiskundžia elgesiu, tai yra signalas, kad iš tikrųjų vertėtų neatmesti specialistų rekomendacijų. Tai ir tikiu, kad yra tekę susidurti su tokiais atvejais. Be abejonės, žinoma, tai kasdienybė. Tai kiek reikia seansų, kad vaikas kažkaip kitaip pradėtų žiūrėti į visą tai? Labai individualiai, nes konsultuojant vaikus, tai konsultuojami ne tik yra vaikai, bet ir jų tėvai. Ir kitą kartą tėvams nedaugiau būna konsultacijų, ypatingai jeigu kreipiasi jaunesnių vaikų tėvai, tuomet daugiau jie yra konsultuojami. O su paauglio tėvais darbama šiek tiek mažiau, daugiau konsultuojamas pats paauglys. Kiek konkrečiai tų seansų ir konsultacijų reikia, tai labai yra individualu. Kitą kartą ir tam pačiam paaugliui ta motyvacija visai pasibaigė konsultuotis. O kitą kartą aš matau, kad motyvacija tėvams pasibaigė, bet paauglys lengvai toliau tęsia konsultacijas. Būna labai įvairiai. Tai... Alma, pabaigai, ką patartum žmonėms, kad išlaikyti tą psichologinę pusiausvyrą, kad nepasimesti tarp minčių savo žmogui? Oi, tokio, jeigu žinočiau tą receptą, tai tikriausiai padalinčiau visiems, tačiau tokio konkretaus nežinau ir manau niekas jo nežino. Bet ką norėčiau pasakyti va šią minutę į šį klausimą, tai aš manyčiau, kad turi būti dermė. Turi būti dermė tarp mūsų kūno, mūsų psichikos ir mūsų dvasinės vienovės. Tai mes turim pasirūpinti savimi, mes turime sureguliuoti savo miego ritmą, rasti laiku reguliariai pavalgyti, atkreipti dėmesį į tai, kiek yra mums svarbi fizinė veikla ir fizinis aktyvumas. Kokios yra mūsų mintys stebėti, skaityti daug literatūros, šiai dienai yra pilna literatūros ir jeigu yra būtina kreiptis į specialistus pagalbos. Na ir nepamiršti, kad mes esam ir Dievo kūriniai ir reikėtų atkreipti dėmesį į tai, kad galbūt reikia
vakare rasti laiko už kažką atsiprašyti, padėkoti ir, žinoma, paprašyti. Na ir nebejotinai sekti savyje, kiek įmanyje yra tingėjimo, kiek įmanyje yra rūstumo, kiek įmanyje yra puikybės, godumo, pavydo. Šie dalykai tokia save analizė turėtų būti. Tai kągi, ačiū Alma už puikų interviu ir mes atsisveikiname.